Šiandien bus labai gera diena. Nes pirma pabėgioti. Su Maršu buvom užsukę į šeštą fortą. Žinai, ką reikia daryti po gero padirbėjimo, žinai, tokio vieno power nepa. O, šuniu, baigės talkas šiandien, ne? Mes savo mažą indėlį padarėm. O paskui dar su vaikais nevalėm į Batutų parką, kur iš 8-mečio mokinausi padaryti salto. Na taip ir nesigavo, neišdrįsau. Kas to? Tai? Bet kad ir kiek būtų gera diena, kad ir kiek įdomios veiklos būtų įvykę, vis tiek visą dieną laukiau kažko, nežinau, tokio geresnio. Visą dieną vis galvojau, kad bus geresnės aplinkybės, kad sugalvosiu įdomesnį idėją, ką galiu nufilmuoti ir kaip galiu nufilmuoti. Ir visą dieną laukiau to tokio idealaus varianto. Taip galėjau jo ir laukti. Nes ir dabar nejaučiau, kad būtų idealu, bet taip belaukiant gali nieko ir nepadaryti. Tai nelauktų idealaus momento, nelauktų idealių sąlygų, nes jos gali neateiti. Nes jos gali būti pat tokios. Nes jinai yra gyvenime tikrų reikalų, o net kažką nufilmuoti. Bet... Tai yra gyvenimas. Ir pas kiekvieną jis yra skirtingas. Nelauk.